Labas, šiandien mano rankose yra naujasis Xiaomi telefonas Mi 10T Pro 5G, kviečiantis išlaisvinti savo kūrybiškumą. Paėmus telefoną į rankas, dėmesį atkreipia ypatingai stilingas ir minimalistinis dizainas. Tikras telefono dizaino grožis atsiskleidžia jo nugarėlėje. Ši ypatingai blizgi, atspindinti šviesą, yra net trijų nuostabių spalvų – mistinės juodos, mėnesienos sidabrinės ir pašvaistės mėlynos. Telefono ekranas erdvus, o įstrižainė plati, tad žiūrėdami savo mėgstamus serialus per teleplay tikrai nepasikėsite vietos. O dažnis net 144 Hz. Tad naršymo ar žaidimo patirtis bus tikrai nepamirštama. Beje, ekrano dažnį reguliuoja pats telefonas pagal taip, kaip jį naudojate, o tai sutampo mums begalę baterijos energijos. Baterija galinga ir talpi, todėl net ir intensyviai naudojant, telefonas neišsikraus net ir visą dieną, o prireikus galėsite jį pakrauti vos per vieną valandą. Na ir žinoma, telefono kameros. Šių yra net keturios. Trys gale ir viena priekyje. Pagrindinė nugarėlė esanti kamera net 108 megapikselių. O štai priekyje rasite 20 megapikselių selfie kamerą, su kuria galėsite daryti ne tik tai puikias asmenukės, bet ir time-lapse video filmukus. Dar kelios ypatingos telefono kamerų savybės, kad galima filmuoti arba fotografuoti vienu metu tiek su priekinė, tiek su galinė kamera. Dar viena puiki funkcija – tai foto ar video klonavimas. O tai reiškia, kad kuriamuose foto ar video vaizduose savo atvaizdą galėsite atvertoti net iki 4 kartų. Labai norėčiau, kad ir gyvenime galėčiau bent jau 4 kartų atklonuoti save. Mi telefonas stilingas, minimalistinis, puikia fotokamera, įdomiomis funkcijomis, tad kviečiu išlaisvinti savo kūrybiškumą ir užsisakyti į telia.lt.